Įsigyk audio knygas iš audiotekos 20% pigiau naudodamas nuolaidos kodą MEŠKA20. Čia ne kartą esu kalbėjęs, kad, nu, pavyzdžiui, aš rinkčiausi žmogui komandą tą, kuris dirba 5 projektuose, nes jeigu jis sugeba 5 dirbti, reiškia, jis sugebės susiderinti ir su 6 projektu, o ne tą, kuris ten nieko nedirba ir, žinai, vat vienam darbu pasiūlė. Aš labai žmonės vertinu pagal tai, ar jie gerai klausimus užduoda ar blogai, nes, suprasme, nu, nežinau, nuėk į tą patį Tinder, žinai, ten paswipings, sumečinus kokią panelę, parašai ten labas, ką tu. Nu ir jeigu jinai tau atrašo nieko, o tu, nu tai okei, ten pokalbis, tai bam, bam, pasidaužo porą. Nu ir jeigu nieko įdomaus nėra, jokių klausimų įdomių, tai viskas, tu tiesiog rauki, lauk ir eini. Jeigu tu nepasieki tikslo, tada tau labiau skauda ir tu labiau už to gali pasimokyti. Tai kol aš esu jaunas, kol aš galiu klyst, ta prasme, tie tikslai, nu, jie keičiasi kasdien, kas pusę metų ir taip toliau. Tai aš galiu leisti auklys, man nėra skaudu. Nu, ta prasme, man skauda, kad aš jų nepasiekiu, bet tai nėra kažkoks grandiozinis dalykas, kur visą mano karjerą nulems. Tu vis tiek sukies šitam visam saviugdos tipo pasaulyje ir manau, žymiai aktyviau net negu aš. Nepaisant to, kad veiklos panašios, tai vat tavo pačio požiūris, koks yra į visą tą mentorystę, guru, kaip ir tuo labiau, kaip tu atsirenki informaciją, kur yra tinkama tau, kur yra jau toks klišė toks. Ok, nu tai šiaip lengviausias būdas, man atrodo, pasižiūrėti, ką žmogus yra nuveikęs. Nes realiai, nu, ką man jau teko suprasti, jeigu žmogus pardavinėjo kursus, ten, pavyzdžiui, nežinau, kaip sukurti ten patį geriausią produktą, tai, nu, most likely jisai nėra, ta prasme, tas žmogus, kuris sukūrė daug geriausių produktų, ten, nežinau, e-komercijai, ten, tarkim, ar, nežinau, kokiais ten dar meditacijas pačias geriausias vedų, nu, tipo, aš netikiu tokiais dalykais, man atrodo, tie patys geriausi žmonės, jie nešvaisto tam laiko, nes jiem, nu, jie nenori, tipo, švaistyti savo laiko kursam, nes, nu, gerai, dėl ko žmonės daro kursus, dėl pinigų, mainly, nu, ta prasme, dėl pinigų, žinomumo, panašiai, jiem to nebereikia, jeigu jau yra savo srities ekspertai. Nu tai gerai, jie pinigų užsikalia, ta prasme, jie visi žino, nu, tuo žmonės žino, tipo, toj rinkoj, nišoj, whatever, tai jiem nėra pointo, tai jie nebent nori ten mentoriau, pavyzdžiui, kas irgi, tipo, yra Lietuvoje irgi labai toks, nu, keista savo, kad ar labai keistai prieinama, ta prasme, bet yra tokios platformos kaip iDialog, LT Big Brother, man atrodo, kurios teikia nemokomas mentorystės, ta prasme, tokia vis yra žmonės, kurie tiesiog to nemokomai pamentoriaus. Tai taip ir prasidėjo mokelis su mentoriais, irgi parašiau tokiam Donatui Voveriui, žiauriai įdomus žmogus, ta prasme, jisai, kai Vilniaus oro uostą buvo čia uždarę, tai jisai perkelė, žodžiu, nu, jisai vadovavo visam tom projektui oro uosto perkelimo darbo viso iš Vilniaus į Kauną, ta prasme, nu, ir ten, žodžiu, kosminis projektas, ten gal per mėnesį ar kiek, padarė visą tą dalyką, žodžiu, tai jis man labai daug atvėrė apie mentorystę, tai jisai niekada nebuvo toks žmogus, kur ten aiškina, kad ten, tipo, va, aš čia guru, panašiai, tai taip ir atskiri, ta prasme, pasižiūri, ką žmogus realiai yra nuveikęs, jeigu atsidrai LinkedIn'ą, pamatai, man atrodo, tau užtenka, ta prasme, ten, nežinau, kokie meditacijos guru, ten dar kokie, nu, tai čia jau nuo tavęs priklauso, ar tu tiki to, ar ne. Ir jis ten gali būt guru arba gali nebūt guru, čia jau tu pats pasirinki. Okay, žiūrėk, paminėjai LinkedIn'ą. Aš prieš šitą pokalbį aš sėdėjau ir galvojau, blemba, vis tiek, Terleckas, taip jau susipažinę su visais socialiniais tinklai, viską. Ir galvoju, apie ką daugiau su tavim kalbėt, ar apie tokius emocinius dalykus, ką aš labiau mėgstu, ar einam per praktiką, per socialinius tinklus. Norėjau vengti šitos temos, bet užsiminiai noriu paklausti. Aš pats LinkedIn'o nenaudoju, tai nenoriu jo kažkaip labai smarkiai kvestionuoti, bet skaičiau ten tam tikrus atsiliepimus tokiu nuomonės formato apie LinkedIn'ą, kad jauniems žmonėms jisai gali daryti net didesnę žalą negu, tarkim, Instagramas. Ok, kodėl? Nes ten viskas eina per tokį, nu, vat, kaip mes turim tą influencerių gyvenimą visiškai sufeikintą. Tai, vat, argumentai tos nuomonės irgi buvo, vat, labai panašus, kad, tipo, ten viskas eina per tavo finansinę atseit padėtį ir ant kiek tu esi kietas, kažką sukūręs, tipo, ir visa kita. Tai kiek tai yra tiesa ir kiek ne? Nu, čia irgi labai priklauso nuo to žmonių, su kuriais tu connect, nes, ta prasme, lygiai taip pat, žinai, aš Instagram'e, tarkim, influencerių faktiškai neseku, tai aš jų nelabai ir matau, jie manęs nelabai knisa. Bet jeigu, pavyzdžiui, draugė, man žiūri to, nežinau, ten Siegel, visus kitus, nu, aš tiesiog, aš neatsiprašau, bet aš negaliu žiūrėti, nu, man tiesiog užknisa. Tai atsakant tavo klausimą nuo LinkedIn'e, jeigu tu susidėlioji normalų žmonių ratą, ką tu ten priėmi, connections, ko nepriėmi, tai to nėra ten tokio jokio spaudimo, aišku, ten atsiranda tokie irgi fake guru ir ten pinigai, ten visa kita, man ten rašinė, davai ateikimo piramidinę schemą vos, ir galvoji, nu jo, fainai, ta pasimėti, tokių žmonių tu vengi, ir čia visiškai natūralu, visur gyvenime yra.
tai LinkedIn'as ar gali padaryti daugiau žalos negu negu Instagram'as, aš labai nesutikčiau, ypatingai jaunam žmogui, nes tu realiai tu LinkedIn'e pamatai, kad tenai yra biški daugiau realaus gyvenimo, tenai yra rimtesnės problemos, o ne tik, kad tavo draugai išsiskyrė su savo bičiu ir panašiai, nu, tai tenai tu pamatai tokių rimtesnių problemų, kaip, nežinau, verslas sugriuvo, kaip ten, nežinau, išsiskyrė darbdavys su darbuotoju ir ten vienas ant kito pjaunasi komentaruose ir, nu, ten tiesiog būna smagu. Arba tas pats bairis, kaip buvo, kur Šurajevas šitą Delfi, kai apgavo per rinkimus, tas visas bairis. Tai LinkedIn'e irgi tas Delfio vadovas Bendraitis, beros, nepamenu pavardės, jisai ten komentaruose irgi pjaunasi su visais, ta prasme, ginčiasi. Nu, ir tiesiog įdomu žiūrėti, kaip jie gina, viens kitą atakuoja, ten, įdomu yra, tai realiai tu to gyvenimo daugiau pamatai. O šiaip, tipo, kiek tavo gyvenimo yra įsiskverbę į visus socialinius tinklus, tipo, kiek tu nuo jų esi priklausomas iš profesinės pusės, nes vis tiek, ta prasme, nu, tu ir podcastus vedi, apie tai mes irgi pakalbėsim, tai tau yra svarbu, ta prasme, tiek Instagram'e žinomumas, tiek tuo labiau YouTube'ai, LinkedIn'a žinoma, bet tavo kaip paprasto žmogaus, ne kaip verslininko. Tave galima šių verslininkų pristatyti? Ne, nemanau. Ar nedrįsti? Nemanau, ne, nemėgstu dar tokios, nežinau, kličkos, ne, nemėgstu. Okei, okay, nu kūrenčių žmogum tiesiog. Kurės, jo, kurės, jo, tai, turinio kurės. Nu. Okei, okay. Tai tipo, kiek tu šiaip esi įsitraukęs į visą tą socialinių tinklų gyvenimą? Jauti kažkokią priklausomybę nuo jų, jau tą tokią toksišką ar kažkaip pavyksta? Jo, pagalvau, okay. jo, tikrai yra tas, nes, nu, seniau būdo Instagramas, turbūt ir tau būdo, žinai, toks momentas, kur tu Instagram'e galvoji, blema, čia kažką promisinsiu visą laiką, čekini. Nerelaitinu, žinau. Nerelaitinu, okei. Okay. Aš iš viso, tipo, kaip atvažiavai pas mane, tai čia aš aplinkui miškus gyvenu, tai žinok, mano vaikystė čia prabėgo. Čia žiauriai, gerai. Nu, tam visai aš irgi tarp miškų užaugęs. Bet žinau, kaip kada, nes kas liečia dabar vat, profesinį tą profesinį kelią ir, tipo, reikia mokytis visus Instagram'o, nu, ta prasme, kaip jis veikia, kas žmonėm patinka. Tuo labiau, kai priejau prie visų medijos dalykų, ten foto, video ir tau reikia mokytis dirbti su kompu kokybiškai, žinok, tas žiauriai kiša koja. Mm-hmm. Tai va, bet okei, okay, pertraukiau, tai tavo... Jo, tai tikrai esu priklausomas, nu, ta prasme, čia nėra kažkoks, nežinau, didelė mistika. Tiesiog Instagram'as jau buvo ta platforma, kur aš to galvojau, kad man labai ten svarbu būti, ta prasme, reikštis, ten rašyti postus, kelti savo nuotraukas. Nu ir dar vienu metu aš to galvojau, kam aš tai darau, ta prasme, nu, nes aš vis tiek, aš nesu tas žmogus, kuris negalėčiau būti influencer, žinai, nes aš galvojau, nu, man vis laik atsiranda tas, aš kažką galiu daryti, kas man patinka ir aš galvosiu, kokia man nauda iš to, nu, ta prasme, ilgalaikį perspektyvą, tai tarkim Instagram'o ten kūrimas, tai okei, okay, nu, ilgalaikė nauda ten, pavyzdžiui, susikurti savo sekėjų bazę, ten, nežinau, ją kaip nors monetizuoti ten per reklaminius produktus, whatever. Aš pradėjau galvoti, nu, aš nenoriu būti toks influenceris, kaip ten, žinai, visi ten, tai Seagull, whatever. Ir tiesiog aš galvoju, atsisakysiu to variantą ir tiesiog pradėjau kelt Instagram'o ilgus tekstus, tiesiog, ką aš ten galvoju apie gyvenimą, visą kitą filosofuot pradėjau, žodžiu. Ir staigi krito, ta prasme, sekėjų skaičiai, visą kitą, ta prasme, pasikeitė biškį. Tada vėl grįžo, bet jo, nukrypau nuo klausimo, tai dėl priklausomybės. Man buvo svarbu tasai, bet tada perėjau LinkedIn'ą labai aktyviai. Ir, nu, aš tiesiog, ką darau, kai aš dirbu, tai aš išjungu notifikationus visus. Šiaip neišjungu dabar, tai reikia išjungti, kad po to neprirašinėtų. Jo, taip, do not disturb. Tai va, tai tiesiog galvojau, taip nedarysiu, taip padarysiu. Tai galvojau, kad jeigu perėsiu LinkedIn'ą, tai susitvarkys visas tos priklausomybės. Ir vis sakau, vis laikai išjungiu notifikationus, kai dirbu, kad netrukdytų. Ir šiaip, nu, Messenger, Instagram'o, LinkedIn'o visi notifikationai visą laiką yra išjungti. Aš nematau, jeigu man parašo kažkas Messenger, Instagram'o, vienintelis yra Slack'as jungtas, ten Asana, Trello, visi kiti ten darbiniai reikalai. O visi tie yra išjungti lauk ir man jų nereikia, bet vis tiek man toksai, kad atsidarai LinkedIn'ą, pažiūrėti, kiek tavo posto ten palaikino žmonės, nes ypač kai parašiau ten postą apie mokyklos, ten tokią skylę vieną žodžiu, ką čia galima su jo padaryti, ten gal man atrodo, 108 reakšinų buvo ir ten šiam komentarų LinkedIn'e, ten visi vieni su kitais taškosi, ta prasme, tais komentarais, ten vieną komentarą gali paimti, mesti Instagram'ą kaip postą ir visi galvos, kad čia crazy yra. Tai LinkedIn'e aš jau užsikabinau ant tų diskusijų, ten įsiterpiu, po to Twitteris atsirado, bet Twitteris darbiniais labai reikalais atsirado, tiesiog reikėjo pradėti analizuoti tam tikrus investuotojus, nes su vienu bičiuku tokiu pradėjau dirbti. Tai ten iš vis, ta prasme, ten yra kita dimensija, aš niekam nesuprantu, kaip jie gali tiek ten postinti, ta prasme, bišas po 4 tweetus per valandą parašo ir tu sėdi galvoji, tai
taip suma sumarum, aš kaip ir priklausomas, bet kaip ir ne. Nu, iš darbinės pusės labiau priklausomas, nes man reikia visą laiką sekti tos rezultatus, kaip kas eina, kas neina, kodėl tas turinys veikia, kodėl tas neveikia ir panašiai. Tai tenai jo, žiūri priklausomas, o kad tenai labai norėčiau visiems atrašinėti, ten žiūrėti, kas ką įkėlė, ne, man šito nebėra. Aš tiesiog atsekiau gal pusę žmonių, kurios palnau, tapsiu nuo 7 PM nusimečiau iki 3 PM berods gal. Tai tas man labai padėjo, tiesiog mažiau šūdo to, ką matai. Ok, ir dabar vat šoksim nuo socialinių tinklų iki tų tokių labiau emocinių dalykų ir istorijų. Vat mano, turbūt irgi kiek, jeigu matėjai podcastų, tai vat nu, mano visada pirmas klausimas eina, vat kokia yra tavo istorija. Ir vat mes šį kartą nuo kito galo šiek tiek pradėjom, bet jo, aš tavęs šiaip rimtai man labai įdomu ir, žinai, tavęs siekdamas, tipo, su tokiu lengvu pavydu kartais žiūriu, galvo, lemba, tipo, ką jie tokio veikia, tipo, kokios jų yra veiklos ir kokiose bazėse jūs, žinai, dirba. Čia aš kalbu tiek apie tave asmeniškai, tiek apie visą 5AM klubą. Tai tiek mano neišprusimo skilės, jeigu galėtum užpildyti, tiek galbūt žiūrovų, kurie tave mato ten pirmą arba antrą kartą, tai kokios yra tavo veiklos, kokios yra 5AM veiklos ir esminis klausimas, kokia yra tavo istorija, kaip tu priaugai iki šito taško, kuriame va, esi dabar. Ok, tai gerai, tai pradės nuo istorijos, turbūt bus chronologiškai logiškiausia. Tai aš buvau labai neišskirtinis vaikas, žaidžiau daug kompų, žaidžiau kašį ir tiesiog man to užteko gyvenime. Mokiausi aš vidutiniškai, tikrai ten būdavo toksai, kietekas, ten tipo kažką. Tada prasidėjo tas visas etapas, kur reikia varyti švęst, ten tūsint su visais. Ir tada buvo, kiek man turbūt buvo 16 vasara buvo ir kažkaip žaidžiau aš tą krepšinį, buvo tos treniruotės, bet galvoju, nu manęs tai nebeveža, tiesiog ta prasme. Ir da, kažkaip ten buvo, kad paveiktas labai emocinių dalykų buvo, nes draugės stuburas sulaužė ir aš galvoju, au, čia gal ženklas ir aš tiesiog bam, mečiau kašį tiesiog, ta prasme sekančią, nu, ateinančią dieną. Ir mečiau aš tą kašį ir, nu, ką žinau, mėnesį pagyvenau, taip tiesiog pačilinau, dar vasarą vis tiek buvo, tai aš ten galėjau pasimėgau laiku. Ir tada atėjo tas momentas, kur, nu, okei, aš kašį nebežaidžiu, ką aš, tipo, grįšiu po mokyklos ir kiek čia, nu, tipo, 8 valandas dėsiu prie kompo ir žaisiu. Nu, jo, savaitę taip smagu buvo pagyventi, tada supranti, kad tiesiog degraduoji visiškai. Ir da prasidėjo vienas projektas, ten, kur iš vis tiesiog kūrėm jokingą turinį, bet ką ten darėm. Esam lipdę sniego senį didelį katedros aikštį tiesiog, nes kodėl ne, esam, nežinau, cepelinus vežę į gimtadienį, kur ten buvo pats, nu, turbūt gėdingiausias mano momentas gyvenime, kur sveikinom du bičus, su kuriais, nu, aš esu pažįstamas, bet ten nėra mano draugai tikrai. Ir mes ten vežėm cepelinų, ta prasme, dvi tokias bliekas. Nu, ten žiūrėjau, ten buvo krinžas. Tai vėl, tai po to tą projektą uždarėm, nes tiesiog labai sunku buvo monetizuoti, nemačiau tiek vertės, labai netinkamą žmonės pasirinkau turbūt ir neužvedžiau jo ant to kelio. Tada kažkaip Kristijonas Šedauskas, draugas, sužodė, kad galima iš socialinių tinklų užsidirbti, kuriant turinį kitiems. Aš galvoju, ok, make sense. Nu ir pradėjau tiesiog, suradau žmogų, kuris gerai filmuoja, žinau, kad gerai moku komunikuoti su, nežinau, vyresniais žmonėm. Nu ir padėjau skambinėti per restoranus, kam čia reikia reklamos. Pasidarėm portfolio su to bičiuku, ten poros reklamų. Pavalgydom nemokamai, būdavo žiūri smagu. Nu ir tada galvojom, okei, jau galim pradėti pinigus daryti. Ir taip ir prasidėtų, prasme, pradėjau skambinėti įmonėm, ten siūlyti jiems reklaminius videoklipus, gaudavau tam tikrą procentą nuo video ir jaučiaus labai patenkintas. Tada, jo, taip ir plėtės tie klientai ir tada pradėjau daugiau gilintis, nu, kad ne tik, aš, žinai, parduočiau, kad reikia, vat, jums video reprezentacinio, bet ką su juo iš vis reikia daryti, kaip jį pastatyti, prasme, kam jis reikalingas ir panašiai. Tada pradėjau daugiau gilintis tą marketingą. Nu, ir galvoju, okei, fainai čia yra, labai įdomu ir pradėjau rimtesnių klientų ieškoti, tiesiog atsirado pastovesni tokie darbai, kur jau, žinai, vos, nu, esi jau komandos dalis, realiai, kur tu dirbi su kitais žmonėm ir tavo rolė yra tiesiog komunikacija. Nu, ir tas labai man daug atvėrė. Bandžiau dar kurti savo reklamos agentūrą tuo metu. Ten buvo visiškas fuck-upas, mūsų buvo gal 14 žmonių. Surinkom tiesiog 14 žmonių, davai, darom, kodėl ne. Pradėjom daryti, supratom, kad nu nieks nesigauna, tiesiog viena hebra nesutarė su kita, ten iš video pusė nesutarė su internetu, ten su website'u builderiais. Ir tu tiesiog sėdi ir galvoji, kaip jos sujungti vieną, nu ir neišeina. Tai mes naisipykom, žiūrėjau, išsiskirstėm ir aš nuėjau freelancing, taip, kitaip tariant. Nu ir patekau porą komandų, viskas fainai, išėjau už tų komandų, gavau tos amazing patirties. Nu ir pradėjau freelancing, tai taip ir atėjau iki čia, o 5AM'as gimė, irgi labai įdomiai, tai skolindavau įrangą iš Mato, ar gal jo, aš iš Mato. Ir kažkada mes tiesiog pakalbėjom, kažką ten paprikolinom ir nusprendėm nuėti pietų, ta prasme, pavalgyti. Nu, pavalgėm, pakalbėjom, supratom, kad abu keliamės 5 ryto ir ten, nežinau, aš jau buvau užsikabinęs ant to self-developmento, viso ten meditacijos, manifestacijos, 5 ryto, visa kita. Ten buf, tiesiog viskas užė.
ir galvoju, okei, okay, fainai. Nu, ir aš buvau įrašinėjęs per tuos projektus visus, buvau įrašinėjęs kiek, nu, tris podcastus. Vienas mokyklai buvo ir du atskirai tenai buvo įrašinėjami. Jie labai skirtingi buvo visi, bet žodžiu, man tie podcastai užkabino, tursi, pats formatas, nu, man jis tiesiog yra kaifas. Ir aš galvoju, kad galima padaryti dar profesionaliau, tu prasme, kviestis, nu, visiškus profesionalus, o ne tik ten bendramžius ar influencerius, kuris labai, tipo, nebuvo sunku prisikviesti. Tai taip ir gavos, kad, nu, nusprendėm daryti podcastą, atsisėdom, išsikėlėm tikslą, kad pasikviesim Grybauskaitę ir rock'n'roll'o, žinai. Nu, tai taip ir atsidūrau čia ir ką, žinau, per metus visai, manau, neblogą produktą sukūrėm, o tas, atsakant jau į antrą tavo klausimą, tai 5AM'as, kuria, nu, turi ne apie saviugdą iš esmės, jo, tai produktyvumą, saviugdą, nežinau, kaip pavadinsi, taip nepagadinsi. Tai kuriam tos podcastus, Instagramą, daug turinio, newsletterį, va, ruošimės pasileisti, daug tokių skirtingų video. Ir tiesiog, iš pradžių gal labai fokusavomės, irgi, kai kalbėjau pokalbio pradžioje apie tos mentorius guru, jo. Tai labai irgi, man atrodo, nu, gali pastebėti, kad labai, nu, buvo tie, pavyzdžiui, patarimų tokie video ir iki šiol yra. Aš labai stengdavau save pozicionuoti kaip visą žinį. Ten, kada žinau, kaip čia reikia daryti ir čia viskas tam taip. Tam tikra arogancijos forma. Jo. Ir aš galvojau, nu čia taip reikia, žinai, tai yra tipo, tas tonas, kurio vat, reikia tam, kad žmogus išsimotyvuotų. Nu, aš galvojau, jo, čia fainai dariau ir tada mums kažkur buvo lūžis, kad fakt, mes ne žmonės, mes robotai tiesiog, kalbame apie tą produktyvumą. Tai dabar perinėjame tokį kitą etapą, kur daugiau kalbam per žmonių istorijas, per save, ta prasme, išbandymus realiai. Tai vat vienas video, kur rytoj paleisim, nu jau bus paleista, kai turbūt šitą paleisim. Tokia mini reklama. Jo. Bet aš tau paaiškinsiu pointą, dabar mes darėm video. Nu, aš išsikėliau savo tikslą, kad vasario mėnesį aš noriu kovo pirmą dieną išsėdėti 10 minučių ledinėme ežere. Mačiau, jo. Jo, tai aš išsikėliau tą tikslą ir aš galvoju, nu, let's go, ta prasme. Tai mes iš to pradėjom sukti video ir man atrodo, čia buvo žymiai įdomesnis etapas. Tai, nu, realiai per žmonių istorijas pasakot apie savilgdą. O koks trečias buvo klausimas? Nebuvo trečio, manau. Buvo 5AM'as, buvo mano istorija ir dar kažkuris. Ai, visas komandos tas tipo susibūrimas ir tavo... 5AM? Jo. Okay, jo, tai 5AM'ą mes pradėjom dviese, tada prasidėjo pirmas tas karantinas, prieš kiek čia prieš beveik metus. Tai prisijungė prie mūsų tokia Gabrielė, kuri padėjo scenarijais. Po to ta komanda plėtėsi iki 7-8 žmonių. Nu ir tada supratau, kad mes prisirinkom draugų į komandą. Ir tada aš supratau, kad čia buvo esminė, nu, klaida mano, ta prasme. Ir visą komandą visok taip, čiau, nu, ne tai, kad išmėtėm, visok išsiskirsim, gražiai pasakym, kad, nu, ne to mes norim. Ir dabar persirinkom komandą šiek tiek jau rimtesnių, profesionalesnių žmonių, taip pat bendramžių, bet, nu, ta prasme, kurie jau yra su darbo patirtim rimtesni. Ir kažkaip ir pradėjom. Ir dabar surinkom tokią fainą komandą, man atrodo, kad, nu, iš pradžių buvom kolegos, dabar jau tapom draugai, tai man atrodo, tą pavyko pasiekti, dabar tiesiog beliko dar daugiau skeilin, žinai, ir o pati komanda, nežinau, man atrodo, kad jinai labai tokia savita, visi labai skirtingi, su skirtingais interesais, su skirtingom, nežinau, skirtingais backgroundais, ir tiesiog radom kažką bendro, ir labai gerai su bendram, nežinau, man tai tiesiog kaifas yra tokia komandai dirbti, nežinau, ką tu apie komandą norėjai sužinot, bet jo. Ne, va, man jo buvo pats. Nu, ta prasme, pats jūsų kelias iki to kur vat esat dabar, buvo įdomus, nes, ta prasme, aš žiauriai žaviu žmonėm, kurie, tipo, yra jauni, yra moksleiviai ir sugeba kurt ne tik kažką, bet, tipo, kokybiškai, nes jūsų, ta prasme, kontentas yra, nu, jis aukštos kokybės, ta prasme, žmonės turinti žymiai didesnės auditorijas ir pilnai gyvenantis iš to, kuria panašios kokybės, ta prasme, turinį. Tai vat man buvo įdomus vat tas kelias iki to lygio, ta prasme, kuris yra dabar. Ir vėl kalbant apie tavo asmeninį visą gyvenimą, man iš karto kyla klausimas, o tai kaip tau pavyksta viskas susiderinti, tarkim, ok, 5AM'as, tavo asmeninės veiklos, mokykla, ta prasme, tu vis dar moksleivis. Dėl. Tai va, tai kaip visa tai pinasi ir užbėgant įvykiams už akių, tai gal tau, va, ta prasme, buvo ta problema būtent su laiko stoka ir iš to atsirado tas susižavėjimas kažkokiu tai produktyvumu ir pas, nu, ta prasme, pastangomis savo dieną paverst pilnesnė, kaip pasakyti. Mm-hmm. Jo, ne, laiko tas planavimas jis vėliau atsirado, kai jau pradėjo stikt laiko. Tas lūžis self-development, jis ten prasidėjo tiesiog nuo kelimosi 5 ryto ir man tada dažnai atsirado gepas, aš galvoju, ką reikia veikti tada. Nu, tada atsirado journalingai, ten, nežinau, manifestacijos, knygų skaitimai, visi tie reikalai.
Tai tenai kažkaip užpildžiau. Bet po to tiesiog, kad tie projektai pradėjo vienas su kitu persidenginėti, man labai yra sunku pasakyti ne. Ir čia yra viena iš mano, to prasme, įdų. Ir tas pats yra su visais naujais darbais. Man pasiūlo naujų darbų, kurie mane bent kažkiek domina. Aš galvoju, nu jo, aš galiu, to prasme, įtarp. Ir čia nekartą esu kalbėjęs, kad, nu, pavyzdžiui, aš rinkčiausi žmogui komandą tą, kuris dirba 5 projektuose. Nes jeigu jis sugeba 5 dirbti, reiškia, jis sugebės susiderinti ir su 6 projektu. O ne tą, kuris ten nieko nedirba ir, žinai, vat vienam darbu pasiūlyti. Tai realiai tiesiog, man atrodo, kuo tu daugiau pasiėmėtų veiklų, tuo labiau tą laiką išmoksi išnaudoti. Ir suderinti su mokykla, nu, mokykla nėra mano main prioritetas, ta prasme. Tai nėra ten, kur aš, žinai, sėdžiu, kalu 10. Aš palaikau tą tokį vidutinį lygį, viską atsiskaitau ir man tas per daug nesuko galvos. Ypatingai yra nuotolinis mokymasis, tai, žinai, man yra labai patogu, aš ten, man reikia 2 valandas į mokyklą važiuoti. Ta prasme, pirmyn atgal, tai yra po valandą važiavimo, tai tas daug laiko sutaupo. Ir tiesiog sakau, po to, aišku, buvo tokių naktų, kai tu ten sėdi iki pirmos ryto ir da kenčia visas tavo miego ciklas, bla, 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 bla. Bet, nu, tai yra tos aukos, kurios kažkada atsiperka turbūt. Ir tas laiko planavimas, nu, tai jisai nėra toks kažkoks raketų mokslas. Tiesiog tau neturbūt nereikia tiek laiko planuoti, tau reikia išsirašyti, ką tu turi per dieną padaryti, pasidėti telefoną į kitą galą ir, žinai, neimti, o kol tu nepadarai viskas. Nu, man tiek užtenka motyvacijos. Jo, nu, ta prasme, iš esmės, kaip bet koks naujas įgūdis, kol mes jo nepradedam, ta prasme, vysti, tol jis atrodo, vat, kaip tu minėjai, raketų mokslas. Je, je. O kol mes įžengusi tą erdvę, kurios mes taip bijojom, čia su bet kokiam jaučiu baimėm, taip galima, žinai, tada mes jau pajaučiam, kad tai vis dėlto nebuvo taip baisu, nes, nu, mes neturim kito pasirinkimo. Mm-hmm. Tai vat, o kalbant apie tikslus, irgi labai daug kalbi tiek apie ilgalaikius tikslus, tiek apie, vat, dabartinius, kaip ten, tarkim, 10 minučių lediniam vandenį išsėdėt. Dažnai nepasieki tikslų. Jo, turbūt dažniau nepasiekiu, negu pasiekiu. Bet, nu, nežinau, ar čia gerai ar blogai, čia turbūt dėl to, kad aš jau per daug išsikeliu ir per daug skirtingų. Ir tada aš taškausi per visas vietas. Pavyzdžiui, šiais metais aš išsikėliau tą tikslą perskaityti 8 knygas. Dabar aš, man atrodo, perskaičiau 6 ir esu užstrigęs baisiai, nors jau yra kovo mėnesis. Tai tiesiog, nu, žinau, kad man tai atsilieps ir kažkurio momentu man reikės perskaityti vos ne 4 knygas per savaitę. Tai, nu, jo, galbūt nepasieksiu, bet tas tikslų siekimas, man atrodo, yra geriau nepasiekti. Nu, aišku, smagu ten pasiekti visus tos tikslus, visą kitą būtų pripažintų, bet jeigu tu nepasieki tikslo, tada tau labiau skauda ir tu labiau iš to gali pasimokyti. Tai kol aš esu jaunas, kol aš galiu klyst, ta prasme, tie tikslai, nu, jie keičiasi kasdien, kas pusę metų ir taip toliau. Tai aš galiu leisti auklyst, man nėra skaudu. Nu, ta prasme, man skauda, kad aš jų nepasiekiu, bet tai nėra kažkoks grandiozinis dalykas, kur visą mano karjerą nulems. Niekam aš nesu ant tiek įdomus, kad mane stebėtų ir analizuotų kiekvieną klaidą, sako, ta prasme, čia bičas kažką pasakė. Ne, nu, nieks nepamenu tokių dalykų, visiems yra dzin. Ir... Jo, tai vat aš norėjau ir paklausti tavęs, kaip tu vat perneši būtent tą vat tikslų nepasiekimą, kiek tave tai, nu, ta prasme, sužeidžia ir pažeidžia smarkiai, ta prasme? Ne. Ar jo, okei. Okay. Jo, ta prasme, nu, čia net nėra klausimo, tai momentaliai gal ir tai pažeidžia, bet pats skaitėjai Seneką, ta prasme, ne Seneką, ir Seneką, ir Marko Aurelijus, taip, teisingai, nu tai va, tai Markas Aurelijus tau gerai labai išaiškino, kad viskas yra taip, kaip mes, nu, nustatom, kad yra, ta prasme, mes duodam, kad čia baltas stalas ir jisai fainas arba ne fainas, čia jau tavo pasirinkimas, žinai. Ir nu, lygiai tas pats yra su tais tikslais, tu gali vertinti jos liūdnai, kad tu nepasiekė, bet kas iš to, ta prasme, nu, tu išsikelsi kitą tikslą, pasieksi ir viskas. Tai man jau geriau yra sufakapint, nepasiekto tikslo ir geriau jau daugiau už to pasimokys, negu ten, žinai, sakysiu, va, aš čia viską pasiekiu ir panašiai. Tai man tas tikrai nėra ten labai skaudu, man tai rūpi, obviously, ir aš tiesiog analizuoju tos tikslus, kodėl man jų, pavyzdžiui, nepavyko pasiekti. Ir geriausias būdas analizuoti, man atrodo, su draugais yra. Nu, nes turiu tokį vieną draugą keistą, nu, keistą, nežinau, neįtikėtinas žmogus titas ir konis, ta prasme, wow. Tai jisai turi idėją, kad jisai nori parašyti knygą, kuri bus pavadinimu milijono skudų, man atrodo, kažkas tokio. Tiesiog dabar kiekvieną dieną jisai užsirašo visas savo klaidas. Ten, ta prasme, kad pametė mangą, ten, nežinau, dar ką nors, viską išsirašo ir padarys iš to knygą ir sukurs iš to sėkmingą verslą. Tai, nu, jisai man tai įdėgė, kad, nu, klaidos yra žiauriai gerai ir nebijo klyst, bet va, ir Matas mane irgi labai gerai išmokė, kad tu gali klyst, kol tu nekartoji tos pačios klaidos 2 kartus. Tai jo, tai tas tikslų nepasiekimas man neskauda tikrai. Okei, okay, ir vat, nu, ta prasme, iš karto man su tikslų nepasiekimu ir siekimu kyla klausimas apie perdegimą. Bet man rodos, tu irgi jau jį atsakyti, ta prasme, tuo atsipalaidavimu tikslų klausimu, bet atsižvelgiant, ta prasme, į tavo dienos krūvį. Ir manau, dabar tai yra šiaip žiauriai aktualus klausimas, kas liečia psichinę visą sveikatą, tai kaip tau pavyksta ir ar pavyksta išvengti, ta prasme, persidirbimo, persitempimo ir
kaip tavo emocinė visa sveikata sviruoja šitokiam uragane. Keistam laikotarpį, jo, geras klausimas. Tasai visas emocinė sveikata, visi tie dalykai, obviously, yra labai svarbus. Bet tas dalykas kaip perdegimas, labai žmonės į negatyvį žiūri, galvoja, kad čia yra blogai perdegti. Aš, pavyzdžiui, galvoju, kad perdegti yra nu, geras ženklas, reiškia, tu dirbai realiai dėl to dalyko ir nu, tau jis rūpi, tai viskas to yra ok. Bet pačiam su tuo perdegimu, nežinau, labai turbūt retai perdegu. Nes tiesiog visą laiką jaučiu, kad jau, kai yra ir zulys, nu, ir mano draugai pastebi, kad aš, nežinau, piktesnis kažkoks, man jau tada yra indikatorius, kad ok, tu turi sustoti kažką kitaip padaryti. Nu, ir tada pasiemi, užsibukinį Airbnb į gamtą, išvažiuoji savaitėjai, nu, ne savaitėjai, tos ne savaitgalių bent jau, ir man to pilnai užtenka. Vat, šį savaitgalį buvau išvažiavęs su sodyba Ignalinoj, tai fantastiška, nu, ta prasme, nuvarai, pasivaikštai, tau nieko nereikia, palieki telefoną, tai trobelį ir viskas, tu 10 valandų išvaikštai, ramus grįžti ir nėra jokio pyčio, nėra jokios agresijos, nu ir suklaustys perdegimais, tai tiesiog reikia žinoti, kada tu gali pailsėti, leisti visą laiką obviously pailsėti, nes nu, tai yra svarbu, ta prasme, jeigu ten dirbsi po 16 valandų ir nieko nemiegosi, nevalgysim, tai ir būsi po to toks diorganas, žinai, kaip nežinau, kaip širšė kokia. Tai, nu, ir realiai paėmus, aš tiesiog skirčiau savo visą laiką, skiriu to laiko savo, ta prasme, ir su draugais turbūt. Man paprasčiausiai yra atsipalduoti su draugais ir gamtoj, nu, ir tas šaltas ežeras, kas atrodo, tipo, žinai, buvo, kodėl atsipalduoti, bet, nu, man jis padeda atsipalduoti, nes aš tiesiog žinau, kad sekmadienį, vat, 7 tram jau važiuojamės į ežerą su Kristijonu ir viskas. Ir, nu, tenai aš čilinu visiškai, aš einu į tą vandenį, pamedituoju, atsigaunu ir man tai yra tiesiog kaifas. Nu. Aš nežinau, aš ten jaučiuos labai savas ir toks ramus, tai ten aš labiausiai poilsiu, visok sekmanius mėgstu skirti poilsiu. O koks sprendimas bus vasarą? Dėl šalto ežero? Jau yra sugalvota, yra šitą bačką nusipirksim ir prispirsim šalto vandens ir leduką prisimėsim, čia no problem. Ok, gerai, ir kalbant, apkalbėjom tavo tikslus, apkalbėjom klaidas ir automatiškai prie klaidų eina pamokos. Mm. Lengvai išmoksti pamokas, kurias tau suteikia klaidos, ar kartais arogancija, kažkoks tai ego pakiša ten, ta prasme, koja šitam? Jo, ego labai dažnai kiša koja ir, nu, aš šiaip gan principingas esu, nors labai retai tai pripažįsiu, bet jo, aš esu principingas žmogus ir labai dažnai tas ego ir papjauna mane, ta prasme, iš nugaros, kad, nu, kažką netaip darau ir tos klaidos, jo, aš galiu iš jų išmokti, pasakyti, kad išmokau, bet jeigu tai yra su mano principai susijęs, su mano emocijom, man labai sunku yra persilaužti per save ir nekartoti pačių klaidų. Ir aš dabar bandau kažkokių, nežinau, pasiteisimų, aš ko panašiai. Tai šitą labai svarbu, nu, mokėti padaryti, kad tavo komanda, nežinau, tavo draugai, artimiausi žmonės, jie tu pasakytų, kad, nu, tau nereikia čia teisintis ir panašiai, nes, nu, tas visas teisinimosi kultūra, jinai atėjo iš mokyklos, mus išmokė, kad va, ten nepadarai namų darbų, tai čia paaiškink kodėl. Nu ir tu aiškinti, ten ieškai atmazų, šuo sugraužė, ten, nežinau, močiutė ten kotletais apipylė ir visą kitą, žinai, nu, visokių tokių. Aš mokėdavau ieškoti visokių, žinai, fiškių, kaip išsivinioti iš to. Tai, nu, realiai čia mano įda irgi yra, kad aš tiesiog labai mėgstu atmazinti, ten ieškotis, kaip išsisukti ir panašiai. Bet kai turi tokius draugus, kurie tau neleidžia to daryti ir kurie tave pastato į vietą ir sako, nemalk, šūdo ir nu, tada tu ir nekartoji tų pačių klaidų, tiesiog supranti, kas yra labai svarbu, nu, kad ta klaida, žinai, kurią tu analizuoji, kaip tu ją padarėjai, kodėl neatsirado ir panašiai, kad tu suprastum, kokią vertę tau atneštas, nu, to nedarimas, pavyzdžiui, ten rūkimas, man tai čia buvo viena iš, nu, turbūt esminių klaidų gyvenime. Ir aš kai to atsisakiau, kas labai keistai skamba iš abiturientų, žinai, kad jau čia rūkėjai, ta prasme, nu, jokinga, jo, tai ta prasme, kai aš to atsisakiau, tai man iš tikrųjų labai daug, nu, daug kas pasikeitė, su įpročiais tapo žymiai lengviau ir supratau, kad nerūkydamas aš tiesiog sutaupau pinigų, jaučiuosi geriau ir dar, žinai, esu tos hipsteris, kur, tipo, o, aš nerūkau, nes dabar vis tiek madinga yra rūkyti visą kitą. Tai tiesiog, kai supranti, ką ta tavo klaida atnešė tau blogą į tavo gyvenimą, tada ir man atrodo yra lengviau nekartoti klaidų, nes jeigu to pasako, tai yra tiesiog tavo klaida, ten nežinau, ne taip lempas sujunginėjai, žinai, aš to pasakyčiau, nepaaiškinčiau, kodėl ir ką galėjai kitaip geriau padaryti, nu tai tau tiesiog, tau nei šilta, nei šalta, aš tiesiog to pasakiau, čia tas pats, žinai, jeigu tau kas nors pasakytų, kad tu apelsinas, nu tu neįsižeistum nei ką, bet jeigu aš to pasakyčiau, kad tu ten toks ar anoks, dėl to ir to, tada tu jo, įsisavintum tą informaciją ir galbūt pasikeisum, jeigu tau to reikėtų, arba ne, jeigu tau. Svarbus pointas, tipo, yra tarp įsižeidimo ir tarp priėmimo, nes labai dažnai, nu, nežinau ar dažnai, bet ypač žmonės su gal savivertės kažkokiam tai problemom, labai dažnai kritika, bet argumentuota, apie kurią tu ir kalbėjai,
ją priema įžeidžiai, tai va tas irgi, manau, nu, svarbu būtų į tai dėmesį atkreipti, nes tas įsižeidimas, jisai irgi, nu, ta prasme, yra tam tikra kliūtis tobulėjimui, nes tada tu automatiškai, va, kaip minėjai, žinai, ieškai pasiteisinimų, pradedi gailėti savęs, tai va irgi svarbus pointas yra išmokti tai priimti ne kaip įžeidimą, o kaip, nu, ta prasme, pamoką. Jo, ja, būtent. Okay, o tau lengvai tai pavyksta, ar... Čia labai ilgas mokslas, tarpusim, čia nėra toksai dalykas, kur bet per mėnesį ar savaitę išmoksi. Vis laik, labai nuo situacijos priklauso, kaip tu jautiesi tada, kas tau tai pasako, kokiu tonu pasako. Ir vat nesnį irgi buvo toks podcastas, kur mes apie tai grinai ir diskutavom, kaip priimta kritika, tarpusim. Ir nu, man bičiukas pasakė, kad nesvarbu, kaip tu komunikuoji, svarbu, ką tu nori to pasakyti. Nu, arba ir atvirkščiai, žinai, ką tau bando pasakyti. Tai čia yra, tarpsime, esminis dalykas, kai tu su žmogum pykstės, diskutuoji, vis laikai žino, kodėl jis tai daro. Tarpsime, tas sąmoningumo lygis, tu jį tiesiog turi pakelti kitą lygį ir tu suprasi, kodėl tu ten, kodėl tau kitas žmogus, pavyzdžiui, sako, tai kažkaip nežinau, kažkokį keiksmažodį, galbūt jis nori tą pabrėžti, galbūt jis realiai nori tave įžeisti. Nu ir tiesiog, kai tu tą supranti, tau yra lengviau priimta kritika arba jos nepriimti kaip tik. Tai čia irgi, nu, ta paralelė, žinai, jeigu ten mane pavadina kas nors apelsinu, nu, man zin, ta prasme, nes aš žinau, kad aš nesu apelsinas. Bet jeigu, pavyzdžiui, mane kas nors pavadina ten egoistu ir aš įsižydžiu, reiškia, nokiai, reiškia, kažkur mano viduje yra ta egoizmo dalelė ir aš dėl to ir užsiparinu. Tai, nu, jeigu žmogus to pasako, kad tu ten, nežinau, esi kvailas ir tu įsižydi, tai reiškia, tavo savivertė yra kažkur, kad tu galbūt realiai esi kvailas. Tai, nu, čia irgi labai svarbu suprasti savo, nežinau, stipriasias, silpnasias savybes ir nebijoti pripažinti. Tas įsižeidimas, žinai, nu, kad ten, nežinau, pavyzdžiui, irgi ten būdo visokių ten patyčių, nu, aš bent jau tikrai daug esu perėjęs ir tas paliko daug traumų, bet kai tu tas supranti, kad, nu, jo, žmonės tiesiog tave įžeidinėjo be jokio realaus pointo, tiesiog tam, kad tave pažeistų, paniekintų, tai, nu, aišku, tu traumą labai sunku atsisakyti, bet kai tu supranti, kad jos realios vertės, jokios nenešė tiem žmonėm ir kad tai nėra realūs faktai apie tave, tai, nu, tiesiog, ta prasme, tai yra pašiepimai kažkie. Tai tas, nu, neturėtų tau skaudėti nuo to ir lygiai tas pats galioja ir, žinai, su tais stumimais visais. Jeigu, ta prasme, aš nesu tas žmogus, kur labai ten mėgsiu snowflake žmonės, tuos pavadinkim, ta prasme, nemėgsiu aš ten sakyti, koks tu geras, koks tu fainas, jeigu tu man nepatinki, aš tau taip ir pasakau, žinai, nu, tiesiog, fuck off. Tai aš labai laikau, stengiuos to laikyti ir laikytis to ir su savim tą labai bandau daryti, ta prasme, kad, nu, tiesmukai savo pasakyti, kad aš ten esu toks, toks ir toks. Ir, nu, tada, jeigu man tai nepatinka, tai aš tą ir keičiu, ta prasme, nu, nes nieks už tai neteis, nežinau, ar nenumest ten 20 kg, ar ten, nežinau, dar kokių ten visokių dalykų nepasidarys. Tai, nu, man, ta prasme, irgi buvo daug kompleksų, ten, dėl svorio, pavyzdžiui, ir panašiai. Tai tas visas sportas, nu, irgi jis buvo atėjęs į gyvenimą, aš jį pamečiau ir supratau, kad tai dabar gal nėra prioritetas, bet, nu, vėl jis atsiranda, vėl iškyla ta problema, kad aš nesijaučiu gerai, ta prasme, savo kūnu. Nu, ir tada tiesiog pradėlioti, kaip tai pakeisti ir kaip tą išsiugdyti. Tai, nu, vėjo. Ok, ir tęsiant tą pamokų visą temą, apkalbėjom pamokas iš tavo tokio, nu, iš tavęs pačio. Ir dabar labai noriu aptart, kaip tu priėmi pamokas iš aplinkos. Ir būtent iš knygų ir iš podcastų, nes nežinau kaip tu, kaip 5EM'as, bet man podcastai yra toks pakankamai egoistiškas dalykas. Nes, supranti, tipo, aš labai daug dalykų savyje permastau ir kvestionuoju. Ir kartais tai būna gerai, bet kartais aš nepajaučiu ribų. Ir ta prasme, pats iš savęs neberandu atsakymų į labai daug klausimų. Tai vat man podcastai yra vienas iš būdų, kaip aš, ta prasme, galiu išsiaiškinti kažkokias, žinai, savo tamsiasias pusės. Mm-hmm. Ta prasme, surast tam tikrus atsakymus. Man tai yra mokymosi būdas. Aš savęs neskaitau youtuberių. Aš, ja. Man tai, vat podcastai man yra kaip knygos ir aš tiesiog turėdamas galimybę dalinuosi šitomis mintimis. Ta prasme. Ja, okay. Tai va, tai aš irgi tavęs noriu paklausti, kokios buvo esminės, tarkim, pamokos būtent tavo asmeniškai iš podcastų, nes, ta prasme, tavo svečiai gal dažnai netgi skiriasi. Tarkim, mano svečiai, jūsų svečiai, nu, apartaurimo. Yeah. Tai va, pas mane labiau tokie prie meno žmonės, pas jūs vis tiek, tai yra verslininkai, nu, ta prasme, sėkmingi savo srities specialistai. Mm-hmm. Tai va, man jų pamokos perteiktos tau yra labai svarbios. Mm-hmm. Ir žinoma, knygos. Mes dar vat su tavim buvom susirašę apie Marką Aurelijų, kas man paliko absoliučiai, ta prasme, neišdildomą jaučiu įspūdį, tai vat apie jį būtinai pakalbėsim, bet dabar gal pirma apie podcastus. Tai... Jo. Tai konkrečiai tu, ta prasme, klausi, ką aš, tarkim, iš svečio X išsinešiau. Jo. Okay.
Jo, tai labai daug tų keistų ir įdomių svečių buvo, kurie daug visko primokė. Dabar tai šiaip žiauriai geras klausimas. Nu, realiai turbūt dabar išskirčiau tai Aurimą tą patį, visai gerų pointų pasakė, nu, nes aš pats labai mėgstu pakeliauti tą gamtą kitaip, ta prasme, nu, ne tai, kad ten nuvažiuoti ir pagulėti ant paplūdimio, aš jau 2 vasaras iš eilės ir kluoju iš Vilniaus į Nidą su baidare, nes kodėl ne, tai man tas buvo toksai saurimus, supratau, kad, nu, tie keisti dalykai, kurie nėra priimtini visuomenės, jeigu jie tau teikia džiaugsmą, tai tu jos ir toliau daryk. Tai čia buvo viena iš tokių tipo pamokų, kur, nu, man tiesiog buvo gera užsitikrinti, kad aš einu gera linkme. Daugiau pamokų su Donatu Voveriu, vat irgi buvo tas mano mentorius, buvo atėjęs į podcastą, tai jis irgi labai tiesiog davė suprasti tą atsakomybę svarbą, nu, kaip tu prieš kitus turi jaustis, kaip tu turi elgtis su jais. Ten, nežinau, man visą laiką būdavo keista, kodėl žmonės neateina į susitikimus, tarkim. Nu, aš supratau, kad jiem tiek nerūpi. Okei, tai reiškia, kažkur aš turiu kitaip parodyti tą vertę. Tai čia iš tikrųjų labai daug davė apie save suprasti, kad, nu, tiesiog aš gal nesu toks geras lyderis. Tai šitas ir dar išskirčiau, nu, turbūt, kad per daug neišsiplėsti, bus Tadas Valančius buvo atėjęs į podcastą ir jis yra socialinės, nu, ta prasme, strateginės komunikacijos ekspertas. Ir jis man paaiškino daugiau apie komunikaciją, gal ten jau po podcasto buvo, aš tiksliai nepamenu tas pokalbis, bet apie tą komunikaciją socialiniuose tinkluose, kad, nu, nežinau, aš ten, žinau, keldau fotkes iš visų vakarėlių, visą kitą, nu, ir jo, man atrodo, tai kietai. Ir tada aš supratau, nu, ir jisai man paaiškino, kad tiesiog tokius dalykus keldamas tu labai rizikuoji, nes ateisi darbo pokalbį, tau užtrauks tą fotkį, tai visas paraudonuosi. Tai, nu, tiesiog tokių dalykų, kad nereikia kelt, reikia labai pagalvoti, kad tu keli, ne tiesiog spontaniškai kelt, nes, nu, ta, kad tu įkeli, tą labai lengvai gali kas nors nusikrinčiotinti ir, pavyzdžiui, buvau įsikėlęs labai durno nuotrauką ten su sovietinė simbolistika ir labai to gailiuosi ir labai tikiuosi, kad niekas to nenusikrinčiotino, nes, nu, tiesiog, kad nors gali atsisukti viskas prieš mane. Tai jo, tai tas bumerango efektas irgi buvo viena iš esminių pamokų, kurią išsinešiau. O apie knygas? Dar aš apie podcastus. Jau, apie podcastą, okay. Jo, bet nu. Jūs taip apkalbėjom su pašnekovais, o pavyzdžiui, čia tiek podcastai, tiek tavo aplamai iš draugų rato. Kokios tai yra pamokos? Nes irgi, vat kodėl klausiu būtent apie draugų ratą, galbūt kažkam labai tikiuosi už ekraną, tai žinai, bus tam tikra galimybė permastyti savo draugų ratą. Nes, okay. Jo, tai vat man labai svarbu, kaip keitėsi pamokos, kurias tu išmoksti iš savo draugų, pavyzdžiui, prieš kelis metus, kai keldavai nuotraukas iš tūsų ir dabar, kai keli nuotraukas iš ofiso, tarkim. Jo, okei. Tai, žinai, prieš porą metų tai ten keldavai nuotraukas, kaip tu išmokai cigaretę susukti, ar ten veipą užsikrauti, nu, ir visokių tokių nesamų. Nu, aš ačiū Dievui, tokių nekėdau, bet čia tiesiog pamokų palyginimas, žinai, va tuo tu didžiuodavais ten, kad alų išmokai atsidaryti kaip nors nuo stalo, ten, čia būdo kietai. O dabar kas yra, nu tai jo, kaip tu ir sakei, tu keli pamokas iš ofiso, iš gyvenimo, iš problemų ir ką aš labai socialiniais tinklais vat irgi išmokau daryti, nu aš nebijau dalinti savo problemą, man nėra sunku, ta prasme, papasakoti, nes aš žinau, kad galbūt kažkur kitam gale to telefono yra žmogus, kuris durė su panašia problema ir jam galbūt reikia dabar paskatimo. Tai, nu, tos pamokos jos labai stipriai pasikeitė ir tiesiog pradėjai, man atrodo, čia kiekvienais metais ateina ta realizacija, kad praeitų metų problemos jos nebuvo tokios didelės kaip šių metų. Ir kiekvienais metais tos problemos didėja. Ir tas, nu, tas rodo tavo progresą. Nes jeigu tu pastoji sprendinti tas pačias problemas, nu, tai reiškia su neįdu, kažkur jis užstrigęs tiesiog, monotonija kažkai. Tai, nu, tos pamokas jos tiesiog turbūt intensyvėja, jos vis skaudesnis yra, kai tu jau, žinai, tau sumokėti reikia ne namų areštų ten kokias 3 dienas, o tu ten prarandi kokius 200 eurų už tai, kad tu ten su klientu šudinai sukomunikavai ir nepadarai darbo iki galo. Tai tokių pamokų daug buvo ir labai to džiaugiuosi, nes, nu, tiesiog dabar aš galiu leisti savo pralošti pinigus, nu, nes aš žinau, kad dar laukia ilgas gyvenimas ar aš spėsiu užsidirbti. Tai tų klaidų leisti savo, nu, aš tikrai galiu. Bet kalbant apie draugų ratą, va čia irgi yra labai įdomi tema, nes nežinau, ar žinai tą principą, kad, nu, tavo draugų ratą turi sudaryti ten į tris dalis gali suskirsti. Tai yra viena dalis, jo, kurią tu mokai, kita dalis, su kuria tu bendrai mokas, nu, tai tavo levelio žmonės, ir kitas lygis yra ten, žinai, aukštesnė už tave žmonės. Jo, jo, jo. Tai aš kažkaip kaip perskaičiau, aš galvoju, what, ta prasme, kodėl, nu, labai fake, žinai, ta prasme, daryti savo draugų ratą, formuoti, strateguoti, kas tinka, kas ne. Bet tada, nu, aš pradėjau galvoti, kad jo, gal ir čia logiška. Atsirado porą stipresnių žmonių už mane, nuo, nežinau, draugų rate. Aš galvoju, okei, tai reiškia, nu, reikia dar daugiau tokių žmonių. Ir pradėjo tas ratas keisis žiauriai kardinaliai. Ta prasme, labai liko tik tie, nežinau, iš tų
senų draugų liko labai retas žmogus, kuris, nu, tiesiog sukūrė su manim labai daug prisiminimų ir su kuriuo aš jaučiu, kad, nu, tobulėjai kažkur. Ar ten, nežinau, nebūtinai reiškia, žinai, ten mano draugas iš pradinės mokyklos, jisai galbūt nėra ten, nežinau, pats geriausias darbo srity, bet jisai mane labai daug gali išmokti tiesiog apie muziką, pavyzdžiui. Aš turiu labai nuostabų draugą, su kuriuo mes tiesiog pažadžiam kompu kartu, tiesiog ten kartą per savaitę, nu, ir jis turi nuostabų muzikos skonį. Ir aš tiesiog visą laiką su juo padiskutuoju apie muziką, ten apie, nežinau, serialus įdomiausius. Tai tiesiog reikia labai žiūrėti, su kuo tu bendrauji, nes jeigu tu matai, kad žmogus daro tau neigiamą įtaką ir naudos, nu, ta nauda, kurią jis tau suteikia, neatsveria to neigiamo, tai, nu, tu turi keistą, prasme, turi tiesiog pripažinti, kad, nu, tai nėra tas žmogus, kuris turi būti tavo draugų rate. Ir man, nežinau, 17 metų piliečiui labai būdo sunku persilaužti per tą, kad, nu, šitą žmogų aš turiu išmesti iš draugų. Ir nu, tas reikalavo žiūri daug drąsos, tiesiog tokio persilaužimo per save, bet irgi čia reikia pagalvoti apie tą, kad, nu, jeigu tu žmogui pasakys, kad, pavyzdžiui, aš noriu ten būti draugas, nes tu ten, nežinau, ten A, B, C, D darai, ne? Tai ne tik, kad tu, ta prasme, nustosi savo laiką švaistyti, bet gal ir jam bus toksai, kad, au, aš kažką netaip darau ir ta gal jis irgi persilaužti, tai apie tai verta pagalvoti. Tai tas draugų ratas stipriai pasikeitė, ta prasme, ir, nu, nežinau, jeigu ten seniau tie aukštesnio lygio žmonės buvo mano ten draugai bendramžiai, kurie, nu, jau dirba, tai dabar tie aukštesni žmonės, nu, yra, ta prasme, profesionalus ten, nežinau, tram, kem, pem, metų, whatever, verslininkai, kurie sukūrė savo verslus, nu, ir jie, aš nežinau, ar jas galiu vadinti draugais, nes labai taip gal, žinai, keistai skamba, nes, nu, tikrai tas gal ryšys kiek oficialus. Bet yra ir poro žmonių, su kuriais tikrai mes, nu, labai chill sutariam ir tikrai draugelį esam, pavadinkim taip. Tai iš tikrųjų pasikeitė tas stipriai draugų ratas ir tuo labai džiugiuos, nes, nu, realiai tas neša labai daug vertės, nes aš kaip, pavyzdžiui, žmogų vertinu ir dėl ko man podcastai patinka, kaip tu ir sakei, kas yra žiauriai gerai ir kodėl tu jauties egoistas, man šitas labai nepatiko, nes tu išmokai realiai klausinėt klausimus, išmokai užduot klausimus. Tai aš labai žmonės vertinu pagal tai, ar jie gerai klausimus užduoda ar blogai, nes, ta prasme, nu, nežinau, nuėk į tą patį Tinder, žinai, ten paswiping, sumečinus kokią panelę, parašai ten labas, ką tu. Nu ir jinai, jeigu jinai tavo atrašo nieko, o tu, nu tai okei, okay, ten pokalbis, tai bam, bam, pasidaužo porą. Nu ir jeigu nieko įdomus nėra, jokių klausimų įdomių, tai viskas, tu tiesiog rauki, lauki ir eini. Tai aš labai tą greitį atsirinkau, kad yra žmonės, su kuriais aš noriu kalbėti, yra kuriais, su kuriais noriu. Tai klausimai yra esminis dalykas man bent jau, nes, nu, irgi su tais rimtesniais dirbančiais žmonėm, tu labai pastebi, kad jie gerus klausimus moka tau užduoti. Irgi apie tikslus viziją, ta prasme, kodėl taip, o kodėl ne taip. Ir tu tada pradedi mąstyti. Tas pats yra su koučeriais. Žmonės koučerius laiko, nežinau, tokio ir kur orą pardavinėja. Jo, labai dažnas stereotipas šitas yra ypač. Tai va, o aš iš koučerių, ką išsinešiau, ta prasme, kad jie labai gerai moka klausimus užduoti. Ir aš tą bandau mokytis, ta prasme, išsiaiškinti, kaip tos klausimus geriau užduoti. Ir tas labai padeda, nu, ypatingai ir santykiuose auginant, ta prasme, kažkoje draugystė, nebūtinai ten su drauge, gal ir šiaip su draugais. Tu labai turi žinoti, ko tu turi klausti, kodėl turi klausti ir kaip tu turi klausti. Tai jo, tie klausimai, man atrodo, tikrai yra svarbu ir pagal tai formuoju savo draugų ratą, atsirinku žmonės tuos, nes irgi labai, nu, tie, žinai, labai yra naivu turbūt vertinti žmonės pagal tai, koks yra jų tikslas. Ten, žinai, vieno mano draugo tikslas gali būti ten sukurti atskirą planetą, kuris man aiškina ten 10 metų ir man tas patinka, nes tai yra žiūri ambicinga. Kitas žmogus ten tikslas, žinai, yra tiesiog dirbti paprastą darbą, turėti šeimą, nežinau, ir gyventi, nežinau, savo paprastą gyvenimą. Ok, cool. Jeigu jam to užtenka, tai viskas gerai, bet jeigu jis man yra geras draugas, tai aš ir palaikysiu. Nu, tiesiog ne pagal tai turbūt reikia daugus atsirinkinėti, o pagal tas pamokas, nes iš kiekvieno žmogus tu gali išsineš kažką, jeigu tu nori, bet kaip jisai tą atneš tau, tai čia irgi labai didelis klausimas. O žiūrėk, vis tiek galima sakyti, kad na, tu per paskutinius kelius metus patyrėjai tam tikrą tokį asmenybės virsmą. Jo, tai vat man tai irgi yra žiauriai įdomus klausimas, nes su šita, nežinau, problema ar kelionė susidūriau aš pats ir aš ją pernešiau pakankamai sunkiai, pavyzdžiui. Mm. Tai vat aš tavęs noriu paklausti, kaip tu ją pernešiai ir su kokiam problemom vat irgi tam kelyje susidūrėjai, ta prasme, ar tai, nežinau, buvo ilgesi žmonių, kurių tu atsisakėjai ir išbraukiai iš draugų rato, ar kokios tai buvo problemos? Jo, tai šiaip nemažai buvo tų problemų, nes, nu, ir jo, ilgesys buvo viena iš tų problemų, nes tikrai esu toks, žinai, sentimentalus žmogus, kuriam prisiminimai daug reiškia, tai vis laiką būdavo sunku paleisti. Bet kitas dalykas tai yra turbūt, kad kai tu pradedi formuotą naują draugų ratą, nu, jis nėra toksai daug žinantis apie tave. Tai labai reikia daug laiko, kad tu persilaužtum, papasakotum savo traumas ir panašiai. O kai yra tavo draugai, kurie buvo tų traumų metu,
Nu tai žinai, jau su tuo yra sugyvenę ir jie yra šalia to visą laiką. O naujiems žmonėms pasakoti visą laiką yra sunkiau. Nu, ta prasme, kurie, žinai, kad bus tavo draugai. Man, pavyzdžiui, yra lengviau pasipasakoti nepažįstamam žmogui, su kuriuo aš susitinku pirmą kartą ir ten, nežinau, kažkur mieste netikėtai susitikom, pakalbėjom 2 valandas, bam, aš jam visą savo gyvenimą galiu atskleisti. Negu ten savo draugams, su kuriais, nežinau, ten 3-4 metus bendrauju. Tai, nu, realiai esminiai iššūkiai tai turbūt ir buvo jo tas ilgesys, su kuriuo tu tiesiog turi tvarkytis, rašytis į lapą, kodėl tu neturėtum lydėti. Ieškoti visą laiką to, nu, minusuose visą laiką yra pliusas, ta prasme, kažkas blogo atsitiko, ieškok pliuso. Ir, nu, tas man labai ir padėjo, kad tiesiog atsisakau to draugo, reiškia, kažkas pagerės mano gyvenime. Nes tas pats yra, žinai, pasakymas, užsidarė vienas duris, atsidaro kitas. Tai labai taip optimistiškai ir visą laiką žiūrėdau, kad, nu, okay, šitas draugas išėjo, reiškia, kažkas kitas ateis. Tas pats ir, nežinau, santykiuose būdo, labai sunku būdo paleisti draugę, žinai, ten išsiskiria ir galvoja, o, ne, ta prasme, čia gyvenimo pabaiga. Ir tada praeina pusmetis ir tu žiūri jau su naujo draugės ir nu, tu supranti, kad tai galbūt tai yra laikina ir tau nereikia tiek užsikabinti ant to. Tai tiesiog labai, labai reikia mokėti paleistas emocijas, nes kas irgi yra blogai, kai žmonės, nežinau, ignoruoja emocijas ir galvoja, kad jeigu aš jas ignoruosiu, tai jos ir dings, nu, tos blogos problemos, emocijos, sakyta, tai šito labai nelinkiu, nes nu, tu turi kalbėti apie tai, turi išsirašyti, nebūtinai tau reikia, žinai, ten savo geriausiam draugui pasakot, tu gali ant lapo išsirašyti viską, kaip tau to pakaks, išmedituot galų galėtos visus dalykus. Tai, nu, nežinau, irgi iš to krepšinio ką vat išsinešiau, tai kad fizinis darbas, visas tas problemas tau leidžia apgalvoti, nes nu, tu darai tiesiog, nežinau, ten atspūdimus, taranoji ir per tą laiką tu kažką galvoji tiesiog ir tos problemas išsprendžia. Tas pats, aš, pavyzdžiui, turbūt didžiausius sprendimus savo gyvenime priėmė būdamas duše. Nežinau, man tiesiog ten yra tokia būsena, kur aš priemu tos sprendimus geriausiai. Tai nežinau, manau, kad tie iššūkiai jie nebuvo tokie baisūs kažkokie, bet nu, tai yra jausmai ir tai yra visiškai natūralu ir nereikia jų bijoti, reikia apie juos kalbėti, išsireikšti ir tas, manau, padeda išspręsti problemas. Tęsiam pamokas ir paskutinis pamokų poskyris tai yra knygos. Ok. Tai vat, šiaip kiek tu skaičiuoji, kiek knygų esi maždaug perskaitęs? Per gyvenimą? Per gyvenimą, ne. Aš vaikystėje labai daug skaičiau, tada buvo tas tarpas nuo 9 iki 16, kur nei bum bum ten man tos knygos buvo ir tada vėl perslaužiau, tai nežinau, tikrai neskaičiuoju, ne. Okay, o kokios buvo įsimintiniausios knygos? Hemingvėjus Senis ir Jūra, Rydelių Principles ir galvoju dar kokią trečią. Čiui, David Goggins can't hurt me. Tikėjos Marko Aurelijus. Ne, Markas Aurelijus, tipo, jisai man jau, nu, aš jį labai neseniai skaičiau ir aš jį dar tik vieną kartą skaičiau. Tas knygas aš jau visus skaitęs bent po 2-3 kartus. Ai, okay. Tai manis dėl to yra, tipo, tokios artimos. O Marko Aurelijus, tipo, nu, How to Think Like Roman Emperor, tipo, kur apie jį yra parašyta. Tai man tenai tokia labiau kaip, tipo, iš biografinės pusės. Dokumentinė tokia. Jo, ten, kur, tipo, supažįstu asmenybę. O meditacijos, tipo, tai tenai jau ten next level yra. Tai, nu, meditacijos, nežinau, man jos tokios, tipo, patinka, obviously, jos tikrai keista ir labai įdomi knyga, bet aš galvoju, kad, nu, jinai tokia, kaip Senekos laiškus, tu jos pasiėmi gyvenime, paskaitai, padedi į šalį, tada praeina kiek laiko, vėl pasiėmi. Jo, arba kaip Mažasis princas, kažkas tokio, tipo, jo, dar paskaityk, žmogus ieško Dievo, žinok, žiauri gera knyga. Čia kur bičas ant soliuko sėdi ant viršelio, ne? Ne. Ne, nu, bent jau aš turėjau knygą ir po to ją paskolino matematikos mokytojai ir man jos nebegrėtino. Okay. Okay. Bent jau mano viršelis tai buvo su mala, su šitais tibetietiškais dubeniais. Okay. Nu, ten yra žiauriai įdomi tipo, knyga ten apie čivaką, kuris tipo, jo biografinė seit knyga, kur tipo, jis keliavo per skirtingas religijas aplink pasaulį. Tipo, ir bandė surasti tą savo religiją. Okay. Tai vat, ir nukryptam nuo temos, bet labai noriu paklausti. Mm. Tai tavo koks santykis su religijom yra, tipo, tu... Okay, jo, geras klausimas. Nu, šiaip aš laikausi kataliku, bet aš esu labai open, ta prasme, visom religijom. Man budizmas yra tiesiog taškas smegenis, kaip ten yra įdomu, bet aš negaliu sakyti, kad aš ten labai įsigilinęs, nes kai aš draugės kažką paklausiu apie budizmą, vienos kokios draugės, kurie labai into that, tai jinai man pradėjo aiškinti, o kuris ten budizmo, su kuria atšaka ir aš toks, okay, taip, aš neišmanau, sorry, taip, kad įžydžiau. Tai budizmas man yra labai įdomu, lygiai visos religijos yra tiesiog žiauriai įdomus dalykas. Tai, nu, nežinau, laikau savo katalikų, tikiu ten krikščioniškai visą tą pasaulį, bet man labiau tikėjimas, nu, aš jo nelaikau, kaip ta religija, jinai nėra, sakau, man toks labai, ne dėl to man patinka, man patinka filosofija, taip, iš tos pusės, kodėl, taip, kur, kokias ten pamokos, kodėl taip masto, kodėl ten tas bičas taip kalbėjo, kodėl ne kitaip, nu, tipo,
Tai kai tokius dalykus pradedi gilinti, tai visas religijos atrodo labai įdomias. Tai, nu, tas pats sakau, katalikybė irgi, nu, čia žiūri įdomu, ir kaip vienas žmogus, nu, Jėzus, ta prasme, paimkim tą variantą, kad, žinai, jisai nebuvo realus žmogus. Nu, kad jisai buvo realus žmogus, bet jis neatėjo iš Dievo, ta prasme, ne? Paimkim tokį scenarijų. Tai kai tu pagalvoji, vienas žmogus dabar, ta prasme, tiek už influencerį, jisai, ta prasme, yra didžiausias pasaulio influenceris, koks yra buvęs. Tai, nu, kai tu suvoki tokius faktus, kad vienas žmogus sugebėjo tiek žmonių įtikinti, pasiekti juo, nu, tai čia crazy yra. Tai tas pats ir, nežinau, ten su visu islamu, nu, ten kaip Mahometas atėjo, whatever. Irgi ten pakankamai gal neįsigilinęs, bet, nu, kaip visai kultūrai išaugo, nu, tai tiesiog čia yra begalinė tema, kurią tiesiog narpliai ir, nežinau, kiekviena knyga vis skirtingai kalba apie tai, vis skirtingas temas gali rasti. Ir man labai patinka, pavyzdžiui, kai tu supranti references, ta prasme, iš ten Biblijos ar ten iš graikų mitų, antikos, visų tų dalykų, kai tu, pavyzdžiui, žiūri filmus ir tu pamatai tą referencą ir toks, o, aš jau čia pagaunu, ir tai jau ties, nu, tipo, labai, labai išsimoksnės, nežinau, kažkoks toks. Tai realiai visos tos religijos, filosofijos, nu, jos tiesiog yra kertinės, jeigu tu nori kažką daryti, o ten, kad žmonės netiki ir panašiai, nu, tai čia jų pasirinkimas ir aš jų nesmerkiu ir man tikrai, sakau, visi labai skirtingai žiūri tai. Okay, ir einant mūsų laidos laikui pabaigą, vat grįžtam, išsiaiškinam pagaliau tą klausimą, kokias tu pamokas pasiėmėjai iš knygų ir tada eisim prie mano kito standartinio klausimo laidos pabaigoje. Okay. Bet jo, dabar apie knygas ir apie žinias. Okay, tai kokia esminė pamoka iš knygų? Jo. Išsinešiu. Okay, nu labai simple bus ir nieko blatant to nepasakysiu. Tiesiog, jeigu tu nori kažką pasiekti, tu turi dirbti. Tas pats ir su knygom. Jeigu tu nori išmokti, nežinau, kaip pastatyti raketą, tai tu skaitysi daug knygų apie raketas ir daug skirtingų. Tai, nu, realiai tiesiog, jeigu nori kažką pasiekti, daug dirbsi dėl to ir viskas ateis, nu, savaime, nes savaime, pavadinkim, nu, obviously, tu įdėsi darbą. Ir, nu, čia tai ir kita pamoka yra, kad tiesiog labai yra tokia gera, nežinau, mintis, kad, tipo, visi tie vėlyvi vakarai ir, nežinau, ankstyvi rytai, aš čia verčiu į lietuvių kalbą, kad, tipo, žinai, lituanistiškai. Tai pavers tave to overnight success, šitau, nežinau, kaip išverti. Tai va, tai, nu, tiesiog tas juodas darbas yra key dalykas, ko tu turi siekti. Nu, ta prasme, kad pasiekim savo rezultatus, bent jau man atrodo. Okay. Ir dabar irgi kitas mano mėgstamiausias klausimas po istorijos, tai šiaip keistai jaučios klausdamas tai šitą klausimą, nes tu jauniausias iš visų buvusių mano istorijų studijoje. Tai įsivaizduok, kad esi valdęs bet kokią amatą, nežinau, kalvis, stalius, bet kas. Ir turi galimybę, tiksliau, privilegiją pagamint vienetinį dalyką, kuris būtų pirmas ir paskutinis kažkoks tai tavo įgūdžių toks įprasminimas ir po jo viskas, tu išnyksti iš tos žemės ir tai tarsi yra tavo, na, toks tavo asmenybės ir darbų įprasminimas. Tai ką tu pagamintum? Žiauri geras klausimas, žiauri patiko. Lemba, iš karto apie amatą pagalvoju, tai bitininkystė. Čia man tiesiog yra, nu, tokia slapta meilė. Tai būtų bitininkystė. Ką sukurčiau? Tai turbūt kokią nors, nežinau, nieko ten nereikia kurti, viskas yra tobulai padaryta. Ten tiesiog, ta prasme, aš turbūt norėčiau sukurti, tarkim, filosofiją kažkokią, kaip, pavyzdžiui, reikėtų ten bitininkauti. Ne iš tos pusės, kaip ten daugiau medaus gauti, ar ten kaip ten, nežinau, tas bites geriau prižiūrėti, bet kaip su jom pajaus ryšį, ta prasme, iš jų pasimokyti, tai čia turbūt būtų mano toks palikimas. Nežinau, podcastas tarp bičių, va, čia būtų, taip, žinai, aš rašyčiau daug klaidų tarp bitučių ir tada, nežinau, va, čia būtų turbūt mano toks vienintelis palikimas, kur jeigu reikėtų pasirinkti tavo scenarijų, tai jo, būtų toks ryšių. Okay. Žiūri, įdomus atsakymas, dar nebuvo tokio, tai ką, ačiū žiūri, kad atėjai pas mane, nepagailėjai savo laiko užimtoj dienoj ir tikiuos ne paskutinį kartą susitinkam, tai iki greito. Ačiū, iki.